Labas, šitas video yra ne apie stogus, o jisai bus apie nuotekų valymo įrenginį. Apie mano namo valymo įrenginį, traidenį. Tai jeigu įdomu, kviečiu pasižiūrėti, papasakosiu istoriją ir problemą, su kokia aš susidūriau. Aš susidūriau su tokia problema, pasižiūrim. Matot, mano traidenis, šitas visas įrenginys, yra per žemai visos klipo ribos. Ir gavosi taip. Čia kažkaip nežinau, kodėl jis taip gavosi. Tai dėl to gal ten per žemai išlindo, čia sklypa per aukštai, aš jau neatsimenu. Žodžiu, susimontavom taip, sklypą pasikėlėm, susilyginom ir gavosi jau tokia nesąmonė. Paskambinu į traidenį, sakau, reikia paaukštinimo. Va, jie pasiūlė man va tokį paaukštinimą. Ir pasakysiu jums sąžiningai, padarė su nuolaida ir sako, įrašyk video atsiliepimą. Tai va, tikrai tai darau nuo širdžiai ir... Mano atsiliepimas apie traidenį. Iš tikrųjų, pagal taisyklės jį reikia išvalyti kas du... Siaubas, tą saulę šviečią paeinam čia. Kas metai, man atrodo. Man atrodo, kad jau 2,5 metų, dar aš nei karto jo nevaliau. Ir jisai visiškai man nesmirda. Turbūt, jeigu smirdėtų, tai turbūt tai... Vat... Būtų... Jokio kvapo. Visiškai jokio. Kai mes susijį tik pasileidome, aš ten prisiskaičiau instrukcijų visokių tokių prigazdinimų, kad reikia naudoti namie buitinę chemiją ten biologiškai, ten švarę, ekologišką, kad nebūtų ten jokių domestos ir panašiai. Iš pradžių mes tai naudojom, bet užkniso, nes prastos kokybės, tie skalbikliai ir valikliai, tai grįžome prie normalių visokių valiklių, kas parduodama maksimui, ir juos naudojom, ir tom bakterijom nieko. Problema tik tai va ta, kad gavosi jisai man čia per žemai. Reikia turėti omeny, kad pas jį pastoviai pučiamas oras ir galbūt daugelis žmonių sakė, o bijo to burzgesio. Einam pas mane į garažą ir parodysiu, ar jisai burzgė. Čia yra toksai va filtras užsideda. 2 metus, aš sakau, va, kai jį paleidau, tai va, net nežinojau, kad jisai yra ir jį reikia valyti. Nu tai va, dabar va biškutį pravalim. Toksai dangtelis išsideda. Ir to garso. Aš net, man tai gerai, kad garažiai jisai pastoviai ūžia, nes jeigu kas nors būna problemos su elektra, jisai dings, užtyla, tada žiūriu kažkas atsitikė. Tai buvo jisai porą kartų su elektra dingus, tai man netgi tas garsas įspėdavo, kad kažkas jau čia ne taip. Liko dabar man šitą daiktą susimontuoti. Reikės apsikasti, tik kas biškutį reikės. O ar rekomenduoju traidenį? Taip. Jeigu ne traidenio atstovas, kuris buvo čia, tai būčiau dar turbūt ir nevalęs ir nepastebėjęs, kad jį turiu ir kažkokios dar su juo, kad dar jį reikia prižiūrėti. Na, biškutį aš apsileidęs buvau.